pėdai išdengta marš. Vietoj stot, dešinin, ramiai. Ugnį, kur? Labas vakaras visiems susirinkusiems drauge prisiminti, paminėti vienos iš svarbiausių mūsų tautai datų. Prieš 32 metus, 1991 metų sausio 13 dieną, įvyko masinis, taikus Lietuvos piliečių pasipriešinimas Sovietų Sąjungos vadovybės bandymų jėga paimti į savo rankas Vilniaus televizijos bokštą, radio ir televizijos komiteto pastatą, parlamento pastatą ir kitus valstybiniam perversmui reikšmingus objektus. Tai buvo Lietuvos žmonių laikysenos išbandymas prieš Sovietų Sąjungos karinę agresiją. Dvasios, stiprybės ir nenugalimo ryšto kupini, beginkliai žmonės stojo prieš sovietų agresoriaus tankus ir automatus. Tūkstančiai Lietuvos žmonių drąsiai gynė Lietuvos nepriklausomybę. Žmonės, vesdami meilės jausmo tėvyniai, susitelkė ir parodė begalinę drąsą stodami prieš okupantus. Vienas svarbiausių tų dienų laimėjimas buvo žmonių vienybė ir tikslo siekimas bet kokia kaina. Kasmet sausio 13-oji mums primena iškovotą pergalę – Lietuvos laisvę ir jos didvyrius – laisvės gynėjus. Kviečiu kartu su Baisogalos 608-ąją šaulių kuopą ir folkloro ansamblių dainoriai sugiedoti Lietuvos himną. Ačiū visiems, kurie kėdojate. Sovietų sąjunga demonstravo karinę galę ir tikėjosi smurtu sunaikinti laisvės siekį. Tūkstančiai beginklių žmonių stojo prieš tankais ir automatais ginkluotus sovietų desantininkus. Budėjo prie laužų nepriklausomybės aikštėje, kad apgintų savo valstybę. Lemtingosios sausio 13-osios naktį beginkliai žmonės buvo apšaudyti kovinėmis ir mokomosiomis kulkomis. Tūkstantis Lietuvos piliečių buvo sunkiai sužeisti. Neišvengta ir aukų Sovietų Sąjungos agresija pareikalavo 14 taikių Lietuvos piliečių gyvybių. Prisiminkime juos. Loreta Asanavičiūtė. Virginijus Druskis, Darius Gerbutavičius, Rolandas Jankauskas, Rimantas Juknevičius,
Alvydas Kanapinskas. Algimantas Petras Kavoliukas. Vytautas Koncevičius. Vidas Maciulevičius. Titas Masiulis. Alvydas Matulka. Apolinaras Juozas Povilaitis. Ignas Šimulionis. Vytautas Vaitkus. O dabar visi pagerbkime tylos minutę, kurie žuvo tą naktį. Buris, kamai! Ačiū. Svarbiausias tų dienų laimėjimas buvo žmonių vienybė pavojaus akivaizdoje. Nemažiau svarbi buvo ir ryštinga parlamento laikysena – priešintis ir nepasiduoti. Smurtas prieš beginklių žmonės ir 1991 metų sausio aukos pabudino vakarų pasaulio sąžinę. Lietuva sugrįžo į Europos politinį žemėlapį, o į Baltijos valstybių pastangas atstatyti savo valstybingumą pradėta žiūrėti kaip į istorinę būtinybę. Sovietų Sąjungos agresijos atrėmimas 1991 metų sausį turėjo didžiulę įtaką ne tik Lietuvos piliečiams, demokratijos raidai mūsų valstybėje, bet ir Lietuvos Respublikos santykiams su kitomis valstybėmis. Tai sustiprino tarptautinės Lietuvos pozicijas. Šiandien Lietuva yra girdima, matoma, žinoma visame pasaulyje. Ir jaunoji karta bus visuomet dėkinga jums, kurie tą naktį kovojate už tai, kad šiandien mes galime laisvai iškelti trispalvę į orą, galime kalbėti savo lietuvių kalba, kad galime jausti laisvės skonį. Ačiū. O dabar žodį tarti kviečiu Radviliškio rajono savivaldybės merą Vytautą Simelį. Brangus visagaliečiai ir svečiai atvykę į šitą renginį. Šiandien kovo, tai yra sausio 13 dieną, prisimename tai, kas vyko prieš 32 metus. Per tuos 32 metus, aš tai sakyčiau, yra subrendusi, suaugusios tris kartos. Tai viena karta ta, kuri dalyvavo tiesiogiai šituose įvykiuose, kita karta ta, kuri buvo 2, 3, 5, 7 metų, tai yra ta, kuri buvo gimusi kaip tik po šio įvykio, ir ta karta, kaip va čia gražus jaunimas stovi, ta, kuri gimė gerokai po 91 sausio įvykių. Ir kaip mes visi vertinam šitą įvykį? Turbūt skirtingai. Skirtingai tie, kurie dalyvavo, skirtingai tiems, kuriems perdavė tą visą žinią tėvai, seneliai, kaimynai pažįstami, ir skirtingai tie, kurie girdė tik tai iš mūsų pasakojimų. Aš manau, kad mūsų visa pareiga tos kartos, kuri dalyvavo, būtent perduoti tą žinią, kas vyko 91 metų sausio 13 dieną. O sausio 13 diena vyko ne tik Vilniuje. Ir aš, jeigu atvirai pasakius, mane truputį nuliūdina nuo pat pirmų minėjimų, kada traktuojama, kad tas viskas įvykis vyko tik Vilniuje. Taip, mes visi važiavom saugoti prie aukščiausios tarybos, važiavom prie bokšto, važiavom mes visi į Vilnių. Aš sakau, mes visi. Ar būtų vilniečiai vieni tą padarę? Aš manyčiau, kad ne.
jeigu ne visa Lietuva, jeigu ne visos Lietuvos susitelkimas, kažin dar kaip ten būtų tam Vilniuje buvę. Aš puikiai žinau tą sausio 13 įvykių eigą, kada pačiam teko aktyviai dalyvauti tų metų įvykiuose. Ir kada Radviliškio kolona sausio 16 dieną pajudėjo į Vilnių, žinau, baisogaliečių autobusas, ne vienas prisijungė, šeduviečiai, radviliškiečiai. Ir mes važiavome būtent pagal grafiką nustatytą sausio 16 dieną. Mes buvom visi kartu, buvom visa Lietuva. Taigi tas įvykis vyko Vilniuje, vyko Radviliškyje, vyko Baisogaloje, vyko bet kuriam vienkiemyje. Ir aš manau, kad tai, ką pasiekime, puikiai parodo, kad iškovoti nepriklausomybė, kuri buvo priskelta 90 metų kovo 11 dieną, atkurta nepriklausomybė Lietuvos. Ir šitą nepriklausomybę išsaugoti yra sudėtinga. Sudėtinga, ką rodo mums Ukrainos įvykiai. Ukraina taip pat yra nepriklausoma valstybė, bet matome, kas dabar darosi nepriklausomai Ukrainoje. Taigi iškovoti yra sunku, išsaugoti yra nelengva. Taigi su gražia švente, su puikia švente, sakykime, taigi mūsų buvo pergalė. Ir aš manau, kad šitas simbolinis ėjimas liks ir jaunimo atmintyje. Taigi su švente. Dėkojame merui. Ažuolėlė šakas linka, ažuolėlė šakas linka, ažuolėlė šakas linka ir bus jaunus karan rin. Ir surinka surikiava, ir surinka surikiava, ir surinka surikiava šautuvėliais apginklam. Šautuvėliai kietą plieną, šautuvėliai kietą plieną, šautuvėliai kietą plieną nušaus priešus. Lygi vien, in vagonų susodina, in vagonų susodina, in vagonų susodina, kur mus veža, nieks nežin. Yeah.
Dėkojame dainorėms už dainas. Ir dabar žodį tars Baisogalos seniūnijos seniūnė Renata Masiulienė. Labas vakaras visi. Iš tikrųjų, sausio 13 tai ta data, kai mes turim gyvą istoriją. Istoriją, kurią didžioji dalis prisimenam. Tai yra įvykiai, kurie tuo metu, prieš 32 metus, palietė didžiąją dalį. Galbūt jaunimas to nežino, bet tėvai, seneliai ją prisimena gyvai. Ir tai yra data, kuri parodo, kad yra lemtingi momentai, kada labai svarbu visiems susivienyti. Susivienyti ir parodyti, kad mes mylim savo tėvynę, kad mes norim gyventi joj laisvoj ir kad negali kažkokie atėjūnai mums sakyti ir primesti savo taisyklės. Todėl šiandien, švęsdami 32 metus tą datą, mes prisimenam tuos, kurie tada susirinko, parodė, kad gali kovoti už Lietuvą. Mes prisimenam tuos, kurie žuvo po tankais. Ir mes meldžiamės, kad tai daugiau nepasikartotų. Džiaukimės tą laisvę, būkim vieningi. Ir iš tikrųjų gyvenkim taiko ir vienybei vien dėl to, kad galėtume gyventi savo tėviniai, tėviniai tokioj, kokioj mes norim gyventi. Tai visus su ta sausio 13-ąją iškovota mūsų laisvė. Būkim laisvi, mylėkim Lietuvą ir kovokim už ją. Ačiū, seniūnei, labai teisingi žodžiai. Būkime vieningi, svarbiausia. Galbūt iš svečių yra norinčių tarti žodį. Ačiū labai, nebuvau pasiruošęs, bet kadangi čia toks gražus būrys, baisu galėčiau. Tai norisi lygiai tą patį pakartoti, ką ir seniūnė sakė, ką ir meras sakė. Kiekvienas mes matom savaip tą sausio 13 ir visas tas dienas, kada reikėjo kovoti. Tai ir šiandien lygiai tą patį mes turime kurti, kovoti dėl savo šalies kiekvieną dieną. Ir ne veltui ta diena pavadinta Laisvės gynėjų diena. Laisvės gynėjai yra visi Lietuvos piliečiai. Gimė šiandien, gyvenę tada ir kurie dar gims ateityje. Tai taip, kad mes esam patys savo šalies kalviai ir kurkime ją tokią, kokią norėtume patys gyventi. Taip, kad ačiū, kad minim, ačiū, kad esam ir tikiuosi, kad būsime ilgai, ilgai ir gyvensime taikoje. Ačiū. Ačiū Jums. Yeah.
žaliuos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos, žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos. Ačiū dainorėms. Šiandien šeitin svarbią dieną mums visiems su mumis yra draugė Baisogalos 608 šaulių kuopa. Tai žmonės, kurie yra pasirengę esant reikalui patys pirmieji stoti ir ginti mūsų tėvynę. Jaunimas, daug jaunų veidų yra štai čia, kurie ryštingai stovi, kurie yra patriotai, mylintis tėvynę. Ir jie šiandien. Jūs būsite visi liudininkai to, ko kasdien tikrai nepamatysite. Vieni duos pasižadėjimą, kiti duos priesaiką. Ir dar vienas labai svarbus momentas, kad čia stovinčių gretose yra tėtis ir dukra. Tai labai, labai gražus žestas. Aš manau, kad tikrai, jeigu yra norinčių prisijungti prie šaulių, aš labai atsiprašau vadų, bet reklamuoju, kad prisijungite, mylėkime, gerbkime tėvynę. Nu dabar kaip įprasta, tikriausiai čia Baisogaloje. Mėly šauliai, tegul švęsto vandens lašai jums primena nuolatinę viešpatės pagalbą ir globą. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios Amo. Sėkmės tarnyboje. Kuopas vėliava, jaištas įdė, žimtė, murš! Pasižadėjimą priimantis jaunieji šauliai. Matas Briedelis, Gabija Aldonė Brazdauskaitė, Ema Vaičiukynaitė, Gerda Stonkutė. Priesaiką priimantis šauliai. Ligita Pukelienė, Žilvinas Dumskis. Pasižadėjimą, klausyk! Aš Gabija Aldonė Brazdauskaitė. Aš Ema Vaičiukynaitė. Aš Matas Briedelis. Aš Gerda Dumskytė. Tapdamas jaunuoju šauliu, jūsų akivaizdai iškilmingai pasižadu. Būti ištikimas Lietuvos valstybei. Ir stropiai rengtis ginti. Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Pasižadu laikytis. Lietuvos Respublikos Konstitucijos. Lietuvos Šaulių Sąjungos Įstatymo. Lietuvos Šaulių Sąjungos Statuto. Ir Šaulių Etikos Kodekso. Kitų Įstatymo. Sąžiningai vykdyti. Jaunojo šaulio pareigas. Ir vadų įsakymus. Pasižadu gerbti žmogaus teises. Saugoti man patikėtas paslaptis ir turtą. Rūpintis Lietuvos Respublikos. Ir jos tautos gerovę. Visur elgtis kaip dera doram. Drausmingam ir narsiam. Jaunajam šauliui. Tepadeda man Dievas. Vėliavą gerbk. Tėvynės labui. Tėvynės labui.
Tevynės labui. Tevynės labui. Priesaika, klausyk. Aš. Kita pupėlienė. Tapdamas šauliu. Tapdamas šauliu. Jūsų akivaizdai prisiekiu būti ištikimas. Jūsų akivaizdai prisiekiu būti ištikimas. Lietuvos valstybei. Lietuvos valstybei. Negailėdamas jėgų ir gyvybės. Negailėdamas jėgų. Ginti ir saugoti jos nepriklausomybę. Ginti ir saugoti jos nepriklausomybę. Teritorinį vientisumą. Teritorinį vientisumą. Ir konstitucinę santvarką. Ir konstitucinę santvarką. Pasižadu laikytis. Lietuvos Respublikos Konstitucijos. Lietuvos Respublikos Konstitucija. Lietuvos Šaulių Sąjungos Įstatymo. Lietuvos Šaulių Sąjungos Statuto. Ir Šaulių Etikos Kodekso. Kitų įstatymų. Sąžiningai vykdyti šaulio pareigas. Ir vadų įsakymus. Pasižadu gerbti žmogaus teises. Saugoti man patikėtas paslaptis ir turtą. Rūpintis Lietuvos Respublikos. Ir jos tautos gerovę. Visur elgtis kaip dera doram. Drausmingam ir narsiam. Šauliui. Tevynės labui. Tėvynės labui. Kuris? Sveikinu tapus šauliai. Valio! Kuris? Rankis. Buvo pasveikama. Reikėjote šimtėje. Taip, aš manau, jūsų plojimai mūsų šauliams, buvote liudininkai, jie visiems matant, dar pasižadėjimą, dar priesaiką. Šauliai žygioja prie paminklo skirto žuvusiems už Lietuvos laisvę prieš bermontininkus, kur simboliškai bus padėtos gėlės žuvusiems kovotojams už Lietuvos nepriklausomybę 1991 metų sausio 13 naktį. Stop out.
vaiką ir senolį. Dar vienas dalykas, kad viduryje žygio bus arbata, žygeiviai, bus arbata pasišildyti, viduryje žygio. Taip, kas norite arbatos, nemokamos, galite keliauti į žygį, pusiaukeliai tarp 6 ir 7 km bus arbata. Kas likote čia ir kas nežygiuojate, tai noriu padėkoti, kad atvykote čia kartu paminėti šios nuostabios datos, laisvės, gražus vakaro ir iki pasimatymo kituose renginiuose. Šios šventės rengėja Baisogalos kultūros centras. Ačiū ir ramaus vakaro. Vienybė težydi.